Panevėžio rajono Velžio miestelyje per pastaruosius porą metų atnaujinta daug viešųjų erdvių, tačiau vieną jų ypač mėgsta jaunimas. Ir čia treniruojasi ne tik vietos ar netoliese esančio Panevėžio jaunuoliai, bet ir atvyksta iš kitų rajonų, pavyzdžiui, Kupiškio. Parkas tai tikrai geras, nieko negaliu sakyti. Viskas čia gerai padaryta. Arčiausiai mums tikriausiai yra iš visur atvažiuoti, nežinau. Ir pigiausiai atvažiuoti. Mes vis tiek jau nesam, tai niekur nedirbam. Protingai pastatyta, nes pastatė pačių, kas važinėjo, gal kompanija ir viskas vieto ir gerai. Tai, nežinau. O kas kitaip kitos aikštelėse būna? Kas vat būtent šito yra teisingai išspręsta? Nu, daugiausia būna ne vietoj viskas sustatyta ir tiesiog nemalonu važinėti. Nepatogu, nemalonu. Tai čia yra gerai? Jo. Aikštelė įrengta gimnazijos teritorijoje, tačiau ji nėra aptverta, tad infrastruktūra gali naudotis visi norintys. O lengvos treniruotės vyksta ir per gimnazistų kūno kultūros pamokas. Sakyčiau, projektas tikrai pavykęs. Šitą projektą dirbo Latvių rangovai. Ir manau, kad tikrai ilgaamžis. Čia nėra medienos, tai yra daugumoje geležis ir betonas. Ir taip, pradžioj buvo sunku, kad buvo ir traumų, visko, bet vaikai tikrai labai patenkinti. Rankasi ne tik vietinis jaunimas, kuris lanko gimnaziją, bet atvyksta ir iš miesto, nes miestas tokio sakykime, lygio aikštelės neturi kol kas. Tinklinio aikštelį ir paplūdimys, ir ekstremalaus sporto aikštelį, ir krepšinio aikštelį, viskas, ko reikia jaunimui, sakykime, ir vaikams žaidimo aikštelis. Praktiškai Velžys pritaikytas dabar pilnai. Betoninis riedlenčių parkas Velžyje yra vienas iš nedaugelio tokių šalyje. Tačiau ateityje jų turėtų būti pastatyta daugiau, nes riedlenčių sportas tampa olimpinė sporto šaka, turėjusia šiemet debutuoti žaidynėse Tokijoje.